Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas – tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Pirmadienio kovo 22 dienos Jurbarko žiniose matysite. Savivaldybės specialistai pradėjo rengti 2020-2025 metų rajono mokyklų tinklo pertvarkos projektą. Vienas iš pagrindinių uždavinių, kad mokyklose nebeliktų jungtinių klasių. Galimas Veliuonos senojo pašto, kuriame įsikurs krašto muziejus pastato vizijas, pristatė Kauno technologijų universiteto studentai. Jurbarko krepšinio komanda, du kartus įveikusi kaimynus iš Raseinių, pirmą kartą žais regioninės krepšinio lygos ketvirtfinalyje. Jurbarko rajono savivaldybės administracijos švietimo kultūros ir sporto skyrius rengia Jurbarko rajono savivaldybės mokyklų tinklo pertvarkos 2021-2025 metų bendrojo plano projektą. Pasak šios skyriaus vedėjos Jolitos Jablonskinės, skyriaus specialistai atlieka 2016-2020 metų tinklo pertvarkos plano įgyvendinimo analizę bei vertinimą, renka bei apibendrina ir analizuoja statistinius švietimo duomenis. Rengiant šį projektą bus atlikta išorinių ir vidinių veiksnių bei stiprybių, silpnybių, galimybių ir grėsmių analizė, nustatyta mokyklos pertvarkos plano tikslai, uždaviniai, pagrindiniai rezultatų rodikliai bei atlikti kiti būtini plano rengimo darbai. Parengtas projektas bus pristatytas ir aptariamas su švietimo taryba, socialinių reikalų komitetu, politikais, mokyklų direktoriais bei visuomenė. Šitas tinklo pertvarkos planas 2021 ir 2025 metams buvo pradėtas rengti jau gerokai anksčiau. Skyrius jau rinko informaciją statistinę, apdorojo, taip pat vykdė 2016-2020 metų tinklo pertvarkos plano analizė. Ir jau yra parengtas, sakysim, toks preliminarus, pakankamai didelės apimties dokumentų projektas. Tai čia buvo tiesiog atliekamas darbas skyriuje. O dabar yra sudaryta darbo grupė, kurią sudaro skyriaus darbuotojai, kuriai vadovauja administracijos direktorius. Taip pat į šios grupės sudėtį yra įtraukti ir švietimo įstaigų vadovai. Ir dabar šios darbo grupės kaip paskirtis, tikslas yra būtent pasižiūrėti, kokių dar statistinių duomenų galbūt trūktų iš tų, kurie jau yra surinkti. Galbūt reikėtų kažką patobulinti ir pakoreguoti, patikslinti. Ir pagrindinė paskirtis būtent sudaryti tą veiksmų planą, būtent mokyklų tinklo pertvarkos planui įgyvendinti. Tai yra numatyti konkrečias priemones, kas per tą 5 metų laikotarpį atsižvelgianti statistinę informaciją ir tendencijas turėtų būti padaryta. Be abejo, tam galutinį sprendimą priims tarybos nariai, tačiau ta darbo grupė turėtų pateikti tam tikrus siūlymus ir galvojama, kad galbūt pateiks ne vieną tokį siūlymą, iš kurio galbūt būtų priimtas pats optimaliausias. Tai va. Dar ką aš galėčiau pasakyti, kad vis dėlto pagrindiniai kriterijai, ką būtų orientuojamasi tuos pasiūlymus teikiant, tai manau vaikų skaičius įstaigoje, kada, pasiekus tam tikrą vaikų skaičių įstaigos darbas iš tikrųjų kaip atskiro juridinio vieneto tampa nebeefektyvus. Ir taip pat, manau, vienas iš tokių kriterijų turėtų būti jungtinių klasių nebuvimas. Manau, kad tiesiog reikėtų šitą jau priimti galutinius sprendimus dėl šitos nuostatos tiesiog, kad tų jungtinių klasių turėtų vis dėlto nebelikti.
Tai jeigu nebelieka jungtinių klasių, mes kalbam apie optimizavimą, kažkur mokyklų darymą, prijungimą prie kitų mokyklų, nes iš tiesų nu, tos mokyklos, kurios yra neskaitlingos mokiniais, jose ir yra daugiausia tų jungtinių klasių. Tai ar yra numatyta, sakykime, planuose kažkurių tai mokyklų, galbūt šiandien dar neįvardinant, uždarymas, prijungimas, sujungimas, na, kaip? Tai to plano dar nėra, darbo grupė dirba, buvo tik tai vienas pirmasis posėdis, dabar tiesiog mes elektroniniu paštu bendraujame ir deriname pasiūlymus. Tai pavyzdžiui, konkrečiai kažko pasakyti negaliu, bet aš manau, kad pačios mokyklos, kurios turi tikrai neskaitlingą mokinių skaičių, jų pačios jaučia, kad vis tiek, na, ta tendencija mažėjimo, jinai yra kas metinai jaučiama. Ir kas metas mokinių skaičius mažėja. Ne tik rajono mastu, bet ir kiekvienos tiesiog įstaigos mastu. Ir kada mokykloje jau yra mažiau negu 100 mokinių, tai tikrai ta mokykla nėra efektyviai veikianti. Ir na, tiesiog tai jau manau, kad jinai kaip mokykla atskirai, kaip juridinis vienetas, jau tikrai netikslinga jai veikti. Jinai galbūt galėtų būti kaip padalinys kitos įstaigos, kaip skyrius ir ten galbūt dalį tam tikrų programų vykdyti, pavyzdžiui, iki mokyklinio, prieš mokyklinio ugdymo programas, kad vaikam, kurie yra maži, kad jiem būtų galima, na, jie galėtų eiti į įstaigą, kurie yra kuo arčiau namų. Prieš maždaug porą metų, na, pandemija visus tuos buvo tuos visus planus sustabdžiusi, buvo pradėtas tarsi ruošti optimizavimo planas. Tai buvo kalbama ir apie dviejų progimnazijų, ar tai administracijų sujungimą, taip pat buvo kalbama apie Jurbarkų darželio, mokyklos darželio likimą, paliekant galbūt tenai tik tai darželį, apie Ažuoliuko ir Nykštuko darželių, taip pat administracijos galbūt sujungimą. Ar visi šitie planai bus perkelti į šitą planą, ar vėl viskas bus iš naujo derinama? Man tikrai dabar sunku pasakyti, kas bus tame plane, nes tai yra darbo grupės tikslas parengti tą veiksmų planą. Tai kokius pasiūlymus pateiks darbo grupė, tokius mes jas ir pateiksime gerbiamiems tarybos nariams tvirtinimui. O sakykit, iš rajoninių mokyklų, kurios yra dar skaitlingiausios, na, neliečia gimnazijų, galbūt iš tų likusių dešimtmečių mokyklų, kurios dar turi tą 100 ir daugiau vaikų, ar mes tokių dar turime rajone? Šiai dienai taip turime tokių, ir tai yra ir Šimkaičių mokykla, ir Viešvilės, nors jinai jau irgi, nes mažėjimas yra, bet dar 100 siekia tikrai. Ir Smalininkai, ir Klausučiai šiai dienai. Dar šiek tiek gelbėjo, kaip sakyt, mokyklų situacija, būtent tai, kad yra tose pagrindinėse kaimo mokyklose iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo grupės. Na, o atėmus tas grupės, galbūt jau ir tų jau mokinių skaičius būtų ir mažesnis. Ir pati skaitlingiausia iš tikrųjų kaimo pagrindinė mokykla, tai yra Skirsnemunės Jurgio Baltrušaičio pagrindinė mokykla. Tai joje yra net virš 200 mokinių. Tai. Ruošiantis rekonstruoti senąjį Veliuonos pašto pastatą ir jame įkurdinti Veliuonos krašto muziejų bei informacinį centrą turistams, Veliuonos seniūnija bendradarbiauti rengiant koncepciją pakvietė Kauno technologijos universitetą. Studentų parengtus darbus, kuriuose pristatomos galimos pastato Veliuonoje panaudojimo idėjos, rajono turizmo plėtrai kovo pradžioje vykusiame nuotolinėme viešame pristatyme pateikė Kauno technologijos universiteto statybos ir architektūros fakulteto lektorė Jurga Vitkuvienė kartu su šiuos darbus rengusiais studentais. Pristatymo metu aptarta ne tik galima funkcinė pastato koncepcija, bet ir pristatytos studentų parengtos vizualizacijos. Turim vieną tokį projektą, kur naujai suprojektuotoje dalyje yra siūloma įrengti kavinę, o pagrindinį pastato korpusą paskirti tai muziejiniai edukaciniai veiklai. Ir kartu tarp šitų dviejų pastatų susiformavusiame kiemelyje įrengti viešąją erdvę, kuri taip pat galėtų būti naudojama edukacijai.
tokia kaip susibūrimo erdvė, renginiai galėtų vykti ir taip toliau. Antras projektėlis taip pat, kuris pasiūlė atskirą pastatą, pati koncepcija yra ganėtinai panaši, bet prieimas yra šiek tiek kitoks. Šiuo atveju Agnija ir Ugnė pasiūlė sukurti tą kavinės pastatėlį labiau tokį integruotą į gamtinę aplinką, kadangi aplinkui tie sklypai yra gana tokie žali ir neužstatyti labai tankiai. Tai čia pastatas pats šiek tiek yra toksai prie žemės priglūdęs labiau. Ir ta senoji pastato dalis tiesiog siūloma atnaujinti, paliekant visas architektūrines formas ir tik tai įvedant naujas spalvas, šiek tiek kontrastingesnę spalvą ir medžiagą. Ir tokiu būdu pastatas gatvėje išlaikytų savo aukštingumą, turi ir patį įvaizdį tokį. Ir kartu jis būtų ir išskirtinis, ir labai toksai atpažįstamas pastatas. Taip, ir toliau tokius su atskirai stovinčiais projektuojamais pastatais turėjome du projektus, visi kiti projektai tai buvo siūlomas priestatas prie esamo pastato, tai turime projektą, kurį parengė Šarūnas ir Lukas. Tokia irgi gal išskirtinė forma, todėl kad naujoji pastato dalis yra projektuojama palei gatvę ir čia yra senoji pastato dalis, matome likusi ir turime priestatą. Ir tarp šitų dviejų pastatų yra formuojamas toksai kiemelis su atvira terasa, kuri pereina į amfiteatrą, kuris irgi sukuria erdvę, gali sukurti erdvę bendravimui ir renginių kažkokioms veikloms. Taip, viduje pastato taip pat yra išdėstamos ekspozicinės erdvės, bendruomenės erdvės. Ta programa iš tikrųjų yra visuose projektuose labai panaši. Maksimaliai stengiamės laikytis tos užduoties, kuri buvo pasiūlyta techninėje užduotyje. Ir ta naujoji pastato dalis, jinai yra lakoniškų šio laikinių formų ir sukuria tokį labai subtilų, bet galima jau pavadinti kontrastą su tuo senuoju pastatu, senaja pastato dalim. Mes labai daug dėmesio taip pat skiriam analizai ir aptarimui, kokia turėtų būti šito pastato strategija bendrai miestelio siluete ir tame miestovaizdyje. Tai visi projektai yra rengti laikantis vienos strategijos, kad tas naujasis pastatas jis vis dėlto neturėtų tapti tokia labai ryškia miestelio dominantė, vis dėlto prioritetas turėtų būti subtilumui ir prisitaikymui prie vietinio konteksto, nes pats miestelio charakteris ir vizualinis identitetas jis ir dabar yra labai ryškus ir unikalus ir tuo naujoju pastatu nesinorėtų jo kažkaip tai keisti ar tuo labiau sugriauti. Turim dar vieną irgi tokį projektą šiek tiek ryškesnį, kontrastingesnį, kuris labai įdomios planinės struktūros, tokios netikėtos, šiek tiek kitokios negu kituose projektuose. Tai va, yra senoji pastato dalis, naujoji pastato dalis ir suprojektuojama terasa, kuri pereina į žaliąją zoną, kuri naudojama ir lietaus vandens surinkimui, siūlomos naujos technologijos, žaliosios technologijos pritaikyti irgi šiame projekte. Taip, ir kaip minėjau, va, daug dėmesio skiriam tai kraštovaizdžio analizai, tai studentai darė ir tokias parengto projekto integracijas kraštovaizdyje, tai tiesiog kaip įrodymas, kad tos vertingos panoramos šitas mūsų projektas tikrai nesugadintų. Ir turėjom, kaip jau minėjau, keletą mūsų užsienio studentų, tai jų projektus irgi noriu pristatyti. Čia mūsų studentas, kolega iš Egipto, siūlė savo projektą. Jis beveik sutilpo į esamą pastatėlį su labai minimaliu tokiu priestatu, truputį tik paplatinant pastatą ir paliekant atvirą terasą ir su išėjimu į vėlgi kiemą. Ir turėjom studentai iš Ukrainos, toks labai irgi įdomus pasiūlymas, minimalistinis tas pats esamas pastatėlis, jisai siūlomas iš gatvės palikti visiškai autentiškas, toks koks dabar yra,
ir tik tai vidiniai kiemo pusėje siūloma tokią naują faktūrą suteikti, kuri akivaizdžiai išduoda tą naujosios dalies šiuo laikiškumą ir tą šio laikmečio ženklą palieka. Ir kas yra įdomu, tai ta faktūra buvo inspiruota būtent Veliuonos herbo, nes studentui labai krito į akis, kad Veliuonos herbas tai yra žuvis ir labai ta žvynų motyvas jam krito į akį ir žvynų motyvo šita faktūra buvo perkelta ant statinio sienų, o pašto paskirtis, senoji pašto paskirtis buvo išsaugota ar įamžinta, kaip čia pasakyti, tiesiog studentas patyrinėjo senuosius pašto ženklus ir jam krito į akis tas spalvų gamą, kuri buvo būdinga tarpukario pašto ženklams ir būtent tuo remiantis jisai siūlo tokią pastato spalvą pasirinkti. Na ir paskutinis mūsų projektas, tai mūsų kolega iš Suomijos, pasiūlė irgi tokią versiją su vidiniu kiemeliu, ta tokia struktūra, kada yra du korpusai, kurie sujungiami tarpusavyje koridoriu ir taip susiformuoja toksai vidinis kiemelis su labai tokia gera insoliacija, labai maloniu mikroklimatu. Ir taip pat geru apžvelgiamumu iš aikštės ir gatvės pusės, kas tiesiog trauktų užsukti į šitą erdvę. Iš visų studentų darbų geriausiai buvo įvertintas studenčių Ievos Kodžiūtės ir Militos Samuškaitės darbas. Taigi fasadai, toliau kaip atrodo, tai nuo gatvės pusės atsvertų senasis pastas rekonstruotas, kuris iš tikrųjų parodytų daugiau praeitį. Ir toliau sklype, esamas mūsų priestatas, jau tikrai išreiškia tokį kaip ir kontrastą, kuris dera su praeities pastatu. Tai taip ir mes išlaikėme vienodą aukštį ir išlaikėme išties ir formą būtent dvišlaičio stogo. Taigi, kaip mūsų projektas atrodytų iš gatvės perspektyvos, tai jog būtent pas senasis pastas tampa kaip eksponatu, parodytų kaip ir istorija, kaip tai atrodė. Ir tiesiog naujas priestatas jau rodytų galbūt ateitį. Taigi taip, mūsų tokia idėja, jog išnaudoti ir tiek kiemelį, tiek naują priestatą ir kuo daugiau transformuojamų erdvių pritaikomų, galbūt ir keičiamų ekspozicijų. Apibendrindamas studentų darbus, vyriausioji rajono architektė Gražina Gadliauskienė neslėpė, jog jaunų žmonių sukurti projektai ją maloniai nustebino. Seniūnas tiesiog susirado dėstytojus, kurie sutiko, kad studentai atliktų kursinį darbą, išnagrinėję senamiestį, nes mano draugas profesorius Algis Vyšniūnas sako, nu jie negali padaryti taip, kaip jūs norit visiškai, kadangi jie turi dar ir mokytis. Jie mokytis turi. Tai čia irgi turėjo mokytis, yra tokių ir fantastinių dalykų ir visą kitą, bet jie labai gražūs visi darbai labai gražūs. Jeigu neklystu, žinot, jų buvo 13, tik ne visus parodė. Bet kiekviename yra kažkoks racionalus grūdas, vieni ten interjerą daro, kiti tar kitką. Dvi merginos jau pristatė savo tą, kur geriausiai vertintą darbą. Iš tikrųjų, nu, jie jau galėtų kaip ir kažkokie projektiniai pasiūlymai į ateitį tarnauti. Jeigu, bet žinot, to neužtenka, nes kai projektas sugula į statybinius brėžinius, tai jau nori, nenori, nu, pasikeičia tam tikra dalis. Bet kas man ten patiko, kad nei vienas studentas nekeitė tūrio esamo pastato, kad išliktų užstatymo tą liniją, kad medžiagiškumas, kad langai, ten visi elementai architektūriniai išliktų. Nu, toks atidavimas duoklės šitam senai Veliuonai, kur tikrai labai yra graži. O paskui jau ten kieme, tai ten, ojei, kiek buvo visokių, net ir veidrodinis ūkinis pastatas, kuris atspindi tą senąjį pastatą, ten visokiausių buvo tų idėjų. Jos iš tikrųjų visos labai labai gražios ir aš dėkoju studentam už tas jų svajonės, tikrai tai yra didžiulė dovana
Veliuonai kaip dovana iš tikrųjų, ir juos galima būtų kada nors ateityje ar mokykloje eksponuoti, ar pačiam tam laikas nuo laiko parodyti, kokios gražios buvo svajonės su to paštu. Tai va, tačiau žinot, ir to dar neužtenka, reikia sugalvoti, kad kultūrininkai sugalvotų veiklas. Nes muziejus, kuriame tik tai kabo kažkas, tai žinot, ne muziejus, turime jame būti gyvenimas. Turi būti edukacijos, turi būti kažkokios paskaitos, pamokos, viskas vykti. Tai va, šitas dar laukia, žinot, kad įsigrynintų šitos veiklos ir požiūris, kas ten turėtų būti. Na, o kai jau tas įsigrynins, tai tada bandysim projektuoti. Gal kažkokias idėjas ir pasinaudosim studentų darbais, o ką čia gali žinot, gal pasiūlys kažkas ir dar jas įdomesnės, bet šiuo metu, kas yra padaryta, yra labai gražu ir labai graži praktika. Aš galvoju, kad savivaldybė ir toliau bandys kažkaip bendradarbiauti ir tam tikriem objektam susikurti šitokį dalyką, tai būtų labai smagu. Sprendimas įsigyti buvusį Veliuonos pašto veikusio tarpukaryje pastatą už kiek daugiau nei 20 tūkstančių eurų buvo priimtas 2014 metais. Šio pastato prireikė po to, kai iki sutarties su Veliuonos dvaro, kuriame iki tol veikė muziejus savininkė Olga Vakselytė Larson, buvo likę vos porą metų. 2016 metais muziejus buvo perkeltas į seniūnijos patalpas. Tačiau jame muziejui gerokai per ankštą. Senojo Veliuonos pašto rekonstrukcijos ir pritaikymo turistams projektą numatoma įtraukti į Tauragės apskrities savivaldybių įgyvendinamą funkcinį zonos Tauragė plus plėtros strategijos penktąją prioritetinę kryptį – turizmo plėtros, svarbių paslaugų ir infrastruktūros plėtros skatinimas. Praėjusiai savaitgalį buvo žaidžiami regioninės krepšinio lygos bei diviziono aštuntfinaliai. Iš 8 į ketvirtfinalius pateksiančių komandų šiandien jau aiškios 6 komandos, tarp jų ir Jurbarko komandos krepšininkai. Penktadienį, kovo 19 dieną, savo namų salėje, pirmosioms aštuntfinalio varžyboms priėmusios svečius iš Raseinių. Nors kova vyko tarpe stipriausių 16 komandų, nuo pat pirmų kėlinio minučių buvo aišku, jog Jurbarko komanda už Raseiniškius visą galvą pranašesnė. Sužaidus pirmąsias 10 minučių, rezultatas švieslentėje rodė 26-14. Antrasis kėlinys jurbarkiečiams buvo dar rezultatyvesnis. Į savo krepšį praleidė tik 9 taškus, o į priešininkų įmetė antrą tiek, į ilgąją pertrauką Jurbarko komanda išėjo turėdama jau daugiau nei 20 taškų pranašumą. Nepasikeitė vaizdas aikštėje ir po ilgosios pertraukos. Tiesa, Jurbarko komandos krepšininkai į priešininkų krepšį įmetė 4 taškais mažiau, tačiau skirtumas tarp komandų įmestų taiklių metimų vis tiek augo. Galutinis susitikimo rezultatas 92-45 leido jurbarkiečiams serijoje iki 2 pergalių išsiveržti į priekį. O Raseiniškiai išvyko namo ruoštis atsakomajam susitikimui, kuris vyko sekmadienį kovo 21 dieną. Po pirmųjų aštuntfinalio varžybų tiek Jurbarko komandos treneris Povilas Valaitis, tiek ir jo auklėtiniai atrodė ramus bei pasitikinti savimi. Gerai, kad laimėjom, gerai, kad užbaigėm rungtynės be traumų, gerai, kad visi pasižaidėm, gerai, kad pergalę iškovojom tokių užtikrintų rezultatų ir ką ruošėmės toliau sekmadienį. Mūsų šiandien tikslas buvo tai praėjusiai ruoštis kitam gal po truputį etapui, labiau taktiškai, labiau, kad visi žaidėjai pajudėtų, kuriems šiek tiek trūksta žaidybinį ritmą, kad daugiau pažaistų, kad pajustų tą tokį ritmą. Tai viskas ko gero ir gavos. Pirmam kelinį varžovai rodės rengėsi kovoti, dar kurį laiką ir pirmavo, tačiau tiek pirmo kėlinio pabaigoj, tiek pirmoje rungtynių pusėje, po to varžovai vis tik pristrigo ar jėgų, ar kvapo, ar patyrimo, kaip vis tik pavyko perlaužtas rungtynės ir nueiti nebepavėjamai. Nu, tai ta pradžia vis laikas, kai prasideda 0-0, tai pradžioje tos kelios minutės tokios buvo vienodos, o po to šiek tiek sustojom, pradėjom žaisti daugiau su galva, ne tik fiziškumu ir
supratau, tie metimai išpildėm savo subrėžtus tikslus ir tuo pasakoje turėjom tą rezultatą. Vyrai suprato, kas iš jų yra prašoma, kas norima, tose vietose išlošėjome ir finišiai turim gerą rezultatą. Ženkliai laimėta kova dėl atšokusių kamuolių, tai didelis ūgio skirtumas, patyrimo klausimas ar tiesiog akcentai tam tikri? Bendras komandinis darbas, gerai tvėrimis, aišku, to duoda ir pats fiziškumas, tikrai komandos fiziškai, ko gero, yra praškai nelyginamas, viena yra jaunimo komanda auganti, kita yra vyrų komanda, kuri jau yra išreikšta, su stipria priekinė linija, su stipriais gynėjais, tai tas tikrai irgi duoda, bet be komandinių darbų, be stovėjais, stovint aikštelį, tas kamuolių nepasimsi, irgi reikia dėti kažkokių pastangų, reikia to noro, reikia užsimti tą poziciją, nesvarbu, iš ką žaisim, tik tai tiek, kad reikia išnaudoti ir savo turim tokį tą mentalitetą, tą suvokimą, kaip geriau atsistoti, kur atsistoti, kaip tą poziciją užsimti, tas ko gero finišą duoda, tą gerą kovą dėl kamuolių. Atsakomosios rungtynės jau sekmadienį, kol kas serijoje pirmaujat 1-0. Koks ateinančių rungtynių planas ir kokie tikslai tose rungtynėse? Tai faktas, kad važiuoti ir laimėti, tą seriją neužsitęstų, bet kad negrįžtume čia atgal su ta komanda. Tikrai Raseiniai, jie manau, kad kovos taip ramiai nepasiduos ir netiduos man to taškelių. Bet sakau, esam visi sveiki, gyvi, tai važiuosim, kovosim ir viskas bus gerai. Kokios mintis po susitikimo? Sunku pasakyti kokios, nieko, darbinės. Pasportavom, ko tikėjom, start turėjom šiandien. Tai turėsim kažką panašaus, ar tai būtų sekmadienį, tai svarbu, kad su savo tikslais į priekį. Ženkliai sumažintas klaidų skaičius, suklydot kur kas mažiau negu jūsų priešininkai. Tai yra kietos gynybos rezultatas, ar šalto proto, ar kas tam turi įtakos, jog reguliariam sezonui klysdavot ko ne po 20 kartų prieš bet kurią komandą, 20 kartų ir daugiau, o dabar sumažinot skaičių iki 15 ir jau tai tampa tendencija. Žiūrint į varžybas, gal taip nepasakyčiau, kad ženkliai sumažinam, bet jeigu ten parašyta tiek, tai tai tikriausiai einam į priekį ir tas susižaidimas, kažkoks supratimas yra atsiranda. Gal tų kvailų klaidų mažiau, kažkokio tai solidumo daugiau atsiranda. Ženkliai laimėta kovot dėl atšokusių kamuolių, ko ne dvigubai. Kas tam turėjo daugiausiai įtakos? Ar tai visai skirtingos komandų lygis, sudėjimai, ar kas tam turėjo įtakos? Daugiau masės turim, daugiau jėgos, tas jaunimui vis tiek sunkiau kovot su mumis. Pirmam kelinį rungtynės klojosi, dar galima sakyti, apylygiai, buvo momentų, kuomet Raseinių ekipa rungtyniavo, tačiau tuomet nutolot nepavėjamai ir kas tam turėjo daugiausiai įtakos, kad vis tik nutolot ir jau sutriuškino priešininkus. Jungiam trečią pavarą. Panašu, kad tą įjungtą trečią pavarą Jurbarko komanda išlaikė iki sekmadienio, nes ir yra Raseinius, jie nusivežė tą patį didelį norą laimėti, bei be jokių papildomų varžybų pagaliau peržengti aštuntfinalio barjerą. Ir jiems tai pavyko. Laimėję susitikimą rezultatu 77-52, jurbarkiečiai įsirašė antrą pergalį ir iškovojo teisę žaisti ketvirtfinalyje, kur jų lauks Kuršėnų komanda. Pirmasis ketvirtfinalio ratas suksis Jurbarke šios savaitės penktadienį, kovo 26 dieną. O atsakomusios varžybos Kuršėnuose balandžio 2-ąją. Kai svarbu nepraleisti ne vienos akimirkos, mes jūsų namuose. Kad ir kur bebūtumėte. Visoje Lietuvoje mūsų vis daugiau. Ir mes tai mėgstame. Baltikum išmanioji televizija. Daugiau baltikum.lt. Lengvas ir solidus atlygis. Jokių rūpesčių. Nemokamos kelionės į užsienį. Tai nėra tai, kad tau siūlo kestas. Neapsigauk, tu gali tapti prekybo žmonėmis auka. Aš labai myliu žmonės. Aš atsinešiau gal ir tą pagarbą kaimo žmogui. Patikėkit, jie turėjo gyvenimišką išmintį, pagristą darbu, garbe, sąžinė. Paskambinkite į sidabrinę liniją. Visada išklausysime. Mūsų nemokamas numeris 8-800-820.
Pagalbos telefonas. Klausom. Gelbėkit, dega, damas, dega. Nusiraminkite, tuoj siunčiam ekipažą. Tik turim perspėt, kad jame dirba vienas juodaodis. Tad tikiuosi jūsų... Stop, kas toks? Juodaodis, Džamalas. Labai geras specialistas. Sakykit adresą. Ačiū, nereikia. Ponia, tai... Jūsų name gaisras? Aš toj perskambinčiu. Man rodos, jūs neįvertinat situacijos. Alio, ponia, ar girdit mane? Alio? Kas svarbiau, odos spalva ar geras specialistas? Diskriminacija kenkia visiems. www.lygybė.lt